Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Donatai, jūs šūkaujat, džiugaujat, tai ir pakomentuokit. Komentuoju, Inga. Atėjo tikriausiai laikas, kuomet, nors Eglė nėra mano komandoje, bet tai yra super finalas ir tikriausiai ateina laikas, kai turi visgi pastovėti už tai, kas yra tavo širdyje ir ką tu pats nori reprezentuoti ir atstovauti šitoje vietoje. Tai yra visgi Lietuvos balsas. Televizija turi be abejo savo taisyklių tam tikrų, jog tu turi būti charizmatiškas, turi būti galbūt ryškus personažas. Bet pasakysiu taip, ką aš galvoju ir ką aš jaučiu šį vakarą, jog finale turėjau vieną pretendentę, būtent tai, ką aš sakau, bet po šio pasirodymo yra du žmonės superfinale, kuriuos aš matau bekovojančius dėl pagrindinio prizo. Tai yra Eglė ir Justina. Ačiū, Donatai. Įtariu, kad Arūnas labai intensyviai prieštarauja. Ne, tai jeigu jau pasakė du žmonės, tai aišku, du Donatai. Net klausimų ne. Miloji Eglė, iš tiesų, jeigu atvirai sveikinu, nes mes kažkaip paskaičiavom ir du Donatai, ir jūs, primadona, galiu sakyti tiesiai šviesiai, patenkate į šį superfinalą būtent iš mūsų komandos. Jūs pasivogė Katažina, ji turi puikų skonį, bet jeigu atvirai... Ar jums vis nuopelnų mažai? Ne, aš tik noriu paklausti. Ana sezono Donatas buvo mano komandoje. Ar iš tiesų jūs nebuvot suvaržyta to kostiumo, kuris toks... Nes toks vaizdas, kad dar ne. Daugiau turėjo sielos iš jūsų išeit, nors buvo pakankamai daug. Jūs nebuvo suvaržyta? Nebuvau. Ne, aš buvau laisva. Ji buvo laisva. Tai tada... Sugriuvo jūsų scenarijus, ar ne? Ne. Aš tažiu, labai džiaugiuosi, nes iš tiesų tai, ką mes dabar girdėjom, Scorpions, aišku, tai daro vyrų vokalais, bet tai, ką jūs nepadarėt gėdą Scorpions grupiai. Ačiū labai. Ačiū. Arūnai. Jeigu tęsiant temą apie buvusius mokinius, Donatas irgi buvo mano komandoj, bet Lietuvos tai čia prieš dar praėjusį amžių. Na, iš tikrųjų, taip iš tikrųjų. Žodžiu, aš Eglė tikrai jau to iškulisiusi sakiau ir ant scenos bėgau, kad tik nors kiek padėti dramaturgiškai tau su daina, bet nereikia net tiek pasakyti. Žinot, tikrai skubėti padėti konkurentams yra labai nebloga ta. Ne, žinokit, aš tikrai gali visi mokyti išskyrus Arūnas patvirtinti, kad aš iš tikrųjų nuoširdžiai kiek galiu, tiek visiems patariu. Nes, visi geri, bet jūs pats geriausias. Visų pirmiausia, turi laimėti geriausias mano komandai, bet kokiu atveju aš visada noriu visiems gero, kad visi puikiausiai pasirodytų ir geriausiai. Taigi, Eglė, aš labai labai už tave ir laikykis tikrai. Jeigu tu ir laimėsi, no. Aš labai tave apkabinsiu ir tikrai labai labai pasveikinsiu. Katažina. Nu, šitas, nu, kas žino dar, kas žino. O, taip, vat būtent. Ačiū, Antanai. Nors kažkas mus palaiko, ne, su Eglė. Aš žinau, kad Eglei šį vakarą labai turbūt yra sunku, nes ko gero, joks iš dalyvių superfinalininkų nenori atsidurti paskutinėje vietoje. Bet labai gerai reportaže prieš tai pasakė Martynas Tyla. Manau, kad tavo Eglė tai bus labai geras tiesiog startas ir tu tikrai daug dar nuveiksi ateityje. Tu nepasiduok. O aš didžiuojas tuom, kad turėjau galimybę tave pasivokti ir kad tu esi superfinale. Tu esi verta daug daugiau, negu galbūt savo įsivaizduoji. Ir raginu be abejo visus televizijos žiūrovus pamatyti ją tokią, kokia jinai yra, ir pamilti ją tokią, kokia jinai yra. Jinai nevaidina, jai nereikia šipsotis ir aiškinti, va, aš esu gerėtė. Jinai yra gerėtė. Vien tuom, kas jinai yra. Ana sezoną, su mano Dagna tai buvo, lygiai tas pats. Aš suprantu tave, kad aš žiūk 100%. Kad aš žiūk, oi. Patikėk mani. Bet... O Jėzau. Žinai, dėl ko skauda šiandien? Ne dėl to, ja, kad laimės, dėl jų pačių. Dėl jų pačių tiesiog. O mes palaikysim vieni kitus vis tiek.
Kaip visada, tu esi... Jo, gal pasibučiuokit. Gal pasibučiuokit. Jo, aš ką jūs šiandien dabar? Ai, nu ir pasibučiuosiu. Tai. Ne, su Merūnu. Merūnu. Aš jau šiandien savo aš pabučiuosiu Eglę, nes... Katažina, kol jūs labai, bučiuositės, aš irgi sveikinu Eglę. Ir jau tai, kad ji čia yra, tai iš tiesų didis pasiekimas ir noriu ją įteikti Lietuvos balso draugų dovanas. Tai yra DFD Seaways kelionę keltų į Vokietiją ir grafų baldų dovanų čekį ir daugiau nei, už daugiau nei pusę tūkstančio eurų.